Nauji metai, nauja pradžia, naujos galimybės. Ei, žmogau, jei tu prisėstum ir pagalvotum apie žmonės, kurie pernai tau melavo, tave nuvylė ir užrašytum juos ant popieriaus lapo, tame sąraše tu būtum numeris vienas. Paimk trintuką į savo rankas ir ištrink save iš šio sąrašo. Tu, taip, tu. Aš tau sakau, kad metas keistis, metas atverti širdį nuotykiams, atverti širdį dėkingumui, priimti iššūkius kaip dovaną ir jei gyvenimas siūs citrinas, išspausk limonadą ir gaiviai atsigert. Nauji metai. Šiemet viskas bus kitaip. Šiemet aš sportuosiu. Pupytės, lapytės, pakrūtinamus pokaliukus, kad jie būtų kaip akmenukai. Įtempiam rankytės, kad būtų tvirtos, kad stiklainiukus pačios galėtume atidaryti. Ir dar, ir viens, mergytės. Ką aš ten dar šiais metais buvau sugalvojus? Šiemet aš labiau pasitikėsiu savimi. Oi, kaip nepatogu dabar žiūri į mane. Ar aš čia normaliai einu? Oi, blemba, kojos pinasi. Ką aš su to veidu darau? Ko aš tas lūpas kandžiuriu? Ką žino, kei antakiai? Geriau jau su kaukė būčiau išėjus. Awkward. Sveikutė, kas kojai? Kaip tai? Ai, kažkaip pasirodė, kad šlubuotum. Ne, nieko. Kaip laikaisi? Oi, ačiū, puikiai. Nu, žinai, visada mes puikiai laimi, žinai, išvedė laidą, rozetė į lauką, tai dabar Tesla normaliai galim pagaliau pasikraut, ne kaip kokie varguoliai tas stoteles važinėdom. Nu ir laimis praeitą savaitę pakėlė 7 milus per pay kickstartą. Tai džiaugiamės, žinai, rušiuojam ten iš tą kanapį. Blemba, nu kaip norėčiau, kad šiemet pavyktų bent tos nesąmonės atsikratyti, kur vis tikrinu, kad dujų neužsukau. Nu, ble... Ei, Urtė. Kas tu? Aš esu tu, Urtė iš ateities. Ir turiu tau kai ką pasakyti. Tu gali. Fake it until you make it. Ką? Arba, jei nieko negali pakeisti, pakeisk požiūrį. New year, new you. Pala, o kodėl pusiau angliškai? Čia todėl, kad aš nuo 2025 Amerikoje gyvenu. 1, 2, 3, kartok paskui mane. Aš stipri, aš kovotoja, aš myliu, aš žydžiu. Mano žievas skleidžiasi. Ačiū, ačiū. Pirkite mano naująją knygą. Ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Urtės Lele. O kodėl tik dabar nauja metinė serija išeina? Jaučiu tik dabar po švenčių atsigavo.